Kas čia vyksta? Eik tu. Tu rimtai? Eik tu apsnigo, hebra mane. Neatsiseksiu. Kai žiauru. 6 laipsniai dabar. Tai biški šilčiau negu vakar naktį. Gerai, kad iš dalies dabar už palapinę šianais įeina jau toksai kaip mini skardis. Toks nusilydimas, tai ten turbūt sniegas ir nubyra. Šiaip ko bijau, kad nelūštų stogas, nes matot kiek sniego. Noriu išlyst pasižiūrėt, kas čia per situaciją, nes net baisu, tiesą sakant, lysti lauką. Ko, tai jau tikrai šito nesitikėjau. O, vaikeli. Kalėdiškai šiandien, kalėdiškai. Nors jau pripratau, 6 laipsniai, not too bad. Tik ką perskaičiau informacinę lentelę, tai čia parašyta, kad senaisiais laikais Norvegijai buvo pavojinga pereiti šituos kalnus, nes būdavo nemažai valkatų, kurie tiesiog apiplišinėdavo ir būdavo aukščiau už įstatymo ribų. Tai visi fermeriai ir šiaip vietiniai žmonės, kurie norėdavo pereiti būtent šitus kalnus, šitam regione, jie turėdavo susiburti ir tik tada jiems būdavo saugu eiti. Ir kaip čia rašo, šitas akmuo buvo vienas iš tų valkatų pasislėpimo vietų. Jie pasislėpdavo ir kai eidavo per kelią, fermeriai, nežinau, su karietom, su žirgais, jie tiesiog išlyzdavo ir apiplėždavo juos. Ir būtent aš čionais ir nakvojau. Kaip valkatėlė. Dabar yra 5 laipsniai. Tai prašau, negailėkit manęs, nes aš Suomijoje važiavau prie 0 laipsnio, tai 5 laipsniai visai čia normaliai. Ir buvo ratas vėl pradėjęs vinguriuoti, kaip kiaušinis, tai pasitiesinau špikius. Tiesą sakant, visai neblogai išėjo išsitiesinti ratą, susitampiu tos špikiukus ir važiuojam toliau. Važiuojam toliau, šiandien daug leisiuosi, tai pasitikrinau stabdžius, tai kai išsitiesino ratas, geriau ir pradėjo stabdyti galinis ratas, o priekiniai stabdžiai aš tik dabar atsiminiau, kad mano priekiniai stabdžiai nekeisti nuo pat Kauno. Tai aš dabar su priekiniai stabdžiais jau 6400 km. Bubreikais. Tai jau
beveik visiškai sudėlė, dar truputį juos susitempiau, kad dar būtų efektyvumo stabdymo, bet nieko, aš turiu kaladėlės, kelias iš dalies jau išsausėjo visiškai, nes vėjukas neblogas, tai turbūt praputė ir nuo pat ankstaus ryto pradėjo sniegą valyti. Tai kaip ir viskas tvarkoj. Atsimenu, kai pavasarį susidarnėjau maršrutą visą šitą Norvegijos, apskritai visos kelionės maršrutą, tai šitam kely man net neleido važiuoti. Tiesiog va, iki vienos vietos važiuoji, po to grįžti atgal ir apvažiuoji visą kelią. Ir aš taip nesupratau, kodėl taip yra. Ir po to man toptelėjo, nes aš susidarnėjau pavasarį, tai čia tikriausiai būna pilno prisnikta ir keliai būna uždaryti. Ir Google Maps'as supranta, kad tu dabar nori važiuoti iš tuo keliu. O dabar šis kelias yra uždarytas, todėl Google Maps'as net man neleidžia. Ir tas pats buvo, kai susidarnėjau maršrutą per trolių kelią. Nes trolių kelias būna iš dalies tik tais vasarą arba net nepilna vasarą atidarytas. Tai kai aš pavasarį norėjau susidaryti maršrutą per trolių kelią, man tiesiog neleido, man rodo aplinkelį važiuoti. Tai po to taip toptelio, ai jo, čia turbūt, kad keliai uždaromi. Va, nusileidau žemyn nuo to kalno, o čia nei sniego, nei šalčio, šilta, saulutė, dar žaliuoja medžiai. Sumontavau vlogelį, tai jeigu klausiat, kiek užtrunku montuoti, žinokit labai įvairiai. Jeigu 20 minučių, tai kokia pusantros valandos, o dabar vlogas buvo 11 minučių, tai aš per valandą ir spėjau užsimontuoti ir įkelti į YouTube'ą, nes internetas geras buvo, tai taip labai tarp valandos ir dviejų galima teikti. Snaudau tualetu ir tik iš jos išėjau, supratau, ant kiek gražioj vietoje esu. Kos. Na ir beveik visur taip. Nuėjau į receptioną paklausti, gal galima nusipirkti tų ten tokenų, kai būna ten ta sistema, žetonai, ten už kelis eurus. Ne. Tik tais tiems, kurie tenais apsistoja. Nu ką, važiuoju toliau, dar turėčiau pravažiuoti du kempingus, gal kažkas išeis. Gavau dušiuką, sakė, čia automatas yra, tai man leido, nors šiaip tai kaip iš kalbos supratau, kad tik tais irgi, kurie čia nais apsistoja, bet sako, ok, 10 kronų, 4-5 minutės, sakau, gerai, tai kažkuris čia. Dešimt kronų, 5 minutės, viskas, ko man reikia, o kitas toks pat, ne? Aš tas net ir 5 kronas priemo.
Na gerai. Čiki. Na štai. 4 minutės, 1 euras ir aš foras. Aš nekėjau su pardavėja ir jinai man sakė, kad atnaujino šitą tunelį. Tai kai prie jo privažiuoji, reikia tik paspausti. Ir čia bus įspėjamasis ženklas mašinom, tai žodžiu. Bandom, pirmas toks tuneliukas. Čia turėtų užsidegti ledai. Nežinau, važiuojam. Bet jis labai trumpas tas tuneliukas, 500 metrų. Aš kaip įsivaizduoju, turėtų šitie va šoniniai ledai čia lemputės užsidegti, bet nieko nematau. Vakaras atėjo, viskas, ramuma. O aš esu įsikūręs prie Gaupnės miestelio. Gaupnės miestelis ir nuo jo man apie 30 km į šiaurę. Čia paliksiu savo dviratį rytoj ir eisiu pestute. Iki ledyno. Ir tiems, kurie vis klausė, ar mane šalta palapinė miegoti, tai pasikartosiu, mano miegmaišis yra iki minus 12 temperatūros komforto. Taip kad aš nemanau, kad šitoje kelionėje gausiu tiek temperatūros. Tai va tik termo rūbai, tik tam, kad mano kūnas neliptų prie miegmaišio, nes jis jau toksai truputį limpantis. Iš vidaus, bet gal kokioj Danijoje pasimsiu kokį cheminį valymą, gal išsiplausiu aš to miegmaišį. Jis nėra nešvarus, bet tiesiog čiučiut duoda tą tokį per visą miegą lipnumą kūnui. Taip, kai čiupinė, tai jis visiškai nelimpa, bet nu jį reikėtų išplauti. Bet paprastai skalbimo mašiną negalima jo plauti, reikia būtinai bent jau cheminio valymo. Tai čia nežinau, kur taip greitai susirašiu aš į Norvegijai, o Danijoje imsiu laisvadienį Kopenhagoje, tai gal kažkur pasigalvosiu, paguglinsiu, kur galima pasidaryti, kad man per dieną jį pravalytų. Tai va, žodžiu, mano miegmaišiukas šiltas ir traukiu išmiegoti. Iki.